Labas vakaras, mėly grepšinio aistruoliai. Mes pradedame tiesioginę transliaciją iš Prienų arenos, kur šiandien čia turnyro lentelės vidutiniokių Prienų Cbet ir Pasvalio Pieno žvaigždžių akistata. Vienas rezultatyviausių, bet Džonas nėra stabilus. Paulius Petrilevičius su stabilumu problemų beveik neturi, o Arnas Velička pelno savo pirmuosius taškus. Dabar penkete jo tiesioginis varžovas kur kas vygresnis Paulius Petrilevičius ir toliau Pasvalys atakuoja. Prienus Velička 2 prieš 2 su Čepukaičiu. Koks geras Pauliaus Petrilevičiaus tepautas ir Prienai priversti mesti nelengvą metimą. Karolis Guščikas per Tomajos iš krašto. Aišku, tos rankos niekam nepatinka. Dabar Kriusvicas bando atsakyti tuo pačiu ir pataiko iš toli. Na, aišku, į žuloką kitos prastos, tai akivaizdu, kad tai turi persikilti kažkokį būdų į žaidimą, o Trevoras Thompsonas į žaidimą neša štai tokį. Arvidas Šinčinių, Gilonas. Kol kas be taškų, Džonas Gilonas. Jo, puikus, 2-2 ir vėl tiesiog. Kamuolys Prienų komandai. Na, čia gal pernelyg akivaizdus perdavimas. Ir Arnas Velička vėl nuo taškus. Džonas Gilonas vėlgi vis vėliau. Maikas Kriusvicas, jis meta iš trijų taškų zonos, šiek tiek suvėlavo Regimantas Miniotas ir to šiek tiek pilnai ištenka. Pasvalio Pieno žvaigždžių komanda negali. Arvidas Šikšnius, o čia pavyksta pataikyti iš toli. Arvidas nepataiko, kairė ranka. Na, atrodo, viską atakoje pavyko padaryti ten Pasvalio komandai. Čia Velička iki galo ir jau aštuntasis Arno Veličkos taškas. Geras perdavimas Miniotui, labai geras perdavimas ir 3 taškai. Pagaliau, po 11 netaiklių, tikrai prastai, 3 iš 13, tai nieko įspūdingo. O čia prabyla toliau šaudė abiejų komandų artilerija, aišku, Miniotui. 4 sekundės prie notakai, čia Kukaitis nuo lentos, kaip koks Artūras Masiulis baudos metimą realizuoja. Arnas Velička prieš kisiek. Čia Pukaitis, oi, Thompsonas blokuoja varžovą Pasvalio Pieno žvaigždžių žaidėjai. Grusvicas iš toli ir pataiko Maikos Grusvicas šiandien, tai yra jau ne. Vėl Arnas Velička su kamuliu, vėl iki galo, šį kartą nepataiko, bet Laurynas Birutis kartoja netaikų komandos draugą metimą. Lapurikas. Ir dar kartą. 2-2. 5 sekundės atakai ir viskas baigėsi dar viena klaida. Varnas iš toli. Pataiko Martynas Varnas, tik antras taiklus Prienai. Čia Prienai. Miniotas iš toli. Ir vėl pataiko Prienų Cbet. Miniotas čia ir Prienų komanda sugebėjo sugrįžti į rungtynes. Ir dabar įsigalai į priekį. Šarūno Jasikevičiaus stilius. Prienų komandai Šikšnius. 2 sekundės, reikia mesti krepšį, Briusvisas nespėja. Ir Prienai trumpuoja. Ir štai kokia šių rungtynių atomaska. Paskutinėmis rungtynių akimirkomis parklubdo Pasvalio Pieno žvaigždžių komanda savo aikštėje.